Šiandien iš elektros energijos tiekėjo reikalaujame daugiau nei bet kada. Jis turi būti pažangus, patikimas, pasiekiamas ir laiko patikrintas. Suprantame, kad visi jūsų poreikiai vienodai svarbus. Kai gyvenimas verčia rinktis, paprasta likti su Ignitis. Daugiau informacijos ignitis.lt. Sveiki visi per šventes, kurie jau susizūminat su artimaisiais, pasigaminate vaišės iš produktų pirktų internete, o dovanas nusintite per kurjerius. Laikykitės ten, speciali, kalėdiška, tradicinė laida. Tradicinė ne ta prasme, kad vėl įterpsime mūsų sukurtą repo gabalą, ne homies, nebijokit. Ir tradicinė ne dėl to, kad laidai leidžiama tuoktis, nors žinant mūsų bažnyčios požiūrį, mes greičiau galėsime susituokti su gero vakaro šou, negu du vienas kitą mylintis tos pačios lyties atstovai. Laida yra tradicinė, nes aš išbandysiu tikrus lietuviškus kalėdų burtus. Lietuviai nuo seno tikėjo burtais, mistika ir magija. Dabar kai kurie lietuviai tiki, kad jeigu žmogus sako, kad jis yra Rokas Jokubaitis, jis tikrai yra Rokas Jokubaitis. Na, ko ten tik per tas šventes nevykdavo? Kūčių naktį išsipildydavo šnekančių gyvuliukų burtai. Kiaulės priekaištaudavo kaimiečiams dėl mitybos, o šuo paaiškindavo, kad jis joks nesargis, o vardu Egidijus. Bet iš principo daugiausiai burtais tikėjo ir juos bandydavo jaunos merginos. Tad mes ir pradėsim nuo mergužėlių lelijėlių burto. Jos ką darydavo? Jos sudėdavo pirkioje dalykus, mesdavo juos batą, ant ko nukrisdavo, tas ir išsipildydavo. Pavyzdžiui, jeigu pataikė į krepšį, vadinasi, bus daug kelionių. Na, labiausiai tikėtina, kad bus ne savo noru ištekinta ir keliaus pas tapu pas jaunikį. Jeigu pataikė į kitą batą, vadinasi, bus per prievartą ištekinta. Jeigu pataikė į dubenį, tai reiškia, kad mergužėlė bus per prievartą ištekinta ir jaunikio namuose gamins valgyti. Mergužėlės, lelijėlės senovėje dėja labai daug teisių neturėjo, tai ir burtų rezultatai buvo tokie, na, sakykim taip, riboti. Mes pritaikykim burtą šiems laikams. Pažiūrėkime, kuris naujosios vyriausybės ministras kris pirmasis. Na, tikrai kris. Žinai, susipainios interesuose, kažką ten prigrėps išveš, pasuks į kairę, ar į dešinę, ar per giliai nusilenks medžiotojams. Na, žodžiu. Kiekvienam ministrui aš išrinkau po daiktą, kas labiausiai tinka. Finansų ministrė Gintarė Skaistė, mergautinę pravardę, Šimonytė. Na, šiaip logiška. Antrai krizei dvi Šimonytės. Dvi krizės, dvi Šimonytės. Viena, aišku, netikra, tai į kas čia bus Skaistė? A, galvojat, kad Čerkelė, tai ne. Ne, tikrai ne Čerkelė. Skaistė bus, va, Gulščiukas, tinkamas ir biudžetui subalansuoti, ir vidury burbuliukas. Teisingumo ministrė Evelina Dobrovolska, galima sakyti, posto gavo avansų, be advokatūros egzamino ir be magistro. Man asmeniškai realiai tai dzin, tegu tik gerai dirba. Žinai, visą laiką verkiam, kad užteks senių valdžioj. Jei nenorit, nebalsuokit už mane, bet nerinkit tų visų senienų, kurie sėdi Seime po 10-15 metų. O kai išrinkam jaunus žmonės, tada jo verkiam, kad trūksta patirties. Kadangi daug kas priekaištavo Evelinai, kad ji turi tatuškių, tai šiame burte jai, aišku, atstovaus priklyjuojamos tatu. Žinot, kaip su tom tatu būna? Oh, holy shit. Where are we? A, ne, čia ne Dobrovolska. Čia yra Navickas ryte gavęs Šimonytės skambutį. Na, toliau Armonaitė. Jeigu kas būtų žinojęs, kad TikToko personažas gali būti ministru, tai gal dabar ministerijai vadovautų DJ Sezi, o viceministrais būtų Trending Gangas. Aušrinė Armonaitė geriausiai atspindi, na, žinoma, kad... I was gonna go to class before I got high. Come on, y'all. Check it out. I could have cheated and I could have passed, but I got high. Toliau, Jurgita Šiugždinienė, kaunietė. Ką kaunietė gali išmanyti apie švietimą? Apie sportą? Žinoma, kad gali. Kaunas gali per pandemiją surengti Žalgirio rungtynes su begalės ir galiu, bet nesugeba statyti nacionalinio stadiono. Aišku, Vilnius irgi nesugeba, bet Kaunas nesugeba labiau, nes ten susipyko su turkais. Todėl Jurgita burtė atstovaus tikrai pasisekusio Kauno simbolio Andriaus Kupčinsko sandalas. Energetikos ministras Dainius kabutėse pasirašiau prezidentui, kad nepainius interesų kreivys. Per kitą įmonę Dainius valdo statybinių medžiagų tinklą Mokyveži, kas geriau atspindi šitą Dainiaus interesą, negu
Karutis, va toks, moky veži, Karutis, čiukų, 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 ministras veža daiktus. Statybinės įmonės vadovas Tadas. Mano patirtis rodo, kad moky veži kainos visada buvo vieno žemiausio. Bet dabar mes sutaupome dar daugiau, nes jos vėl mažėja, o mes nerizikuojame viršyti biudžetą. Energetikos ministerija. Nieko mes nesumaišim. Su mūsų interesais viskas gerai. Tada aplinkos ministras Simonas Gentvilas. Dar netapęs ministru, Simonas jau tapo miškų kirtimo simboliu. Na, kažkaip aplinką ginti vis paskiriami tie, kurie mėgsta ją niokot. Na, tai Simona, aišku, geriausiai atspindi nukirsta eglės šaka. Va. Va. Agnė Bilotaitė su policininkais per pandemiją turi darbą. Žada su karantino pažeidėjais tartis, įtikinėti ir aiškinti. Policija tikrai neturės tikslo nubausti. Policija turės tikslą pirmiausia paaiškinti. Bet tai kiek tu gali aiškinti, kai jau vieną kartą yra sakyta? Tai Agniai burtė atstovaus pats geriausias paaiškinimo įrankis. Užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis. Jis garsus dėl tiek daug dalykų, kad aš visą krūvą galėčiau prikrauti. Na, aišku, užtektų vieno. Bet Lietuvos Respublikos įstatymai draudžia burti iš profesoriaus Landsbergio. Todėl Gabrieliui geriausiai tiks 1 euro moneta, kuri savaime aišku reiškia mūsų valstybės kryptį ir europinę integraciją. Socialinės apsaugos ir darbo ministrė Monika Navickienė, gyvenanti Naujojoje Vilniuje, čia laimėjusi 2 rinkimus, tai tikra vietinė. Jeigu kiti miestai savo garbės piliečiams įteikia miesto raktą, tai Vileika padovanoja va tokią garbės šlepą su paloskim. Rolė, rolė, roleksi. Rolė, rolė, roleksi. Ugesdavo svoje komiksi. Anušauskas iš esmės turi visus ministro duomenis, išskyrus tai, ko labiausiai reikia. Todėl Anušauskui atstovaus tai, kas pas jį artimiausių metų bus dažnai ant stalo arba prie širdies. Štai šitas didelis iliustruotas anglų kalbos žodynas. Užbėgdamas už akių klausimams apie anglų kalbos žinias, aš tikiuosi, kad tie klausimai buvo užduoti visiems kandidatams. Nes aš vertinu tas žinias pagal save. Toliau, susisiekimo ministras Marius Skuodis. Jarikas buvo asfaltuotojas, Marius bus griovėjas. Na, galėtų būti ne Marius, o Ralfas, tai būtų visai gerai. Jau vieną Jareko dovanėlę skubiai surinktą naują geležinkelių valdybą jau spėjo išgriauti. Todėl jo simbolis bus va toks lauštuvas. Bebrų užtvankoms griauti. Toliau Arūnas, koks velnės nešė mane į šitą galerą dulkys. Šito bičio laukia labai daug darbo ir labai didelis padidinamasis stiklas, per kurį jį stebės viską matanti ir visada būdinti prezidento akis. Bene geriausiai dulkį atskleidžia LNK šou kitas pirmojo sezono DVD, nes prezidentas Gitanas jau vieną kartą jį buvo iškitavęs. Arūnas Dulkys, 48 metai. Jau kartą išmestas iš laidos. Mėgsta kiną, jo nekenčia prezidentas. Kultūros ministras Simonas Kairys ir antras Kairys vyriausybėje, buvęs Kauno mero Matijošaičio pavaduotojas ir patarėjas, na, to, kur kvartetą privertė grot ant griuvėsių stogo, taigi tikrai su kultūra turi šį tą bendro. Tvarkykimės ir gražinkimės. Nebus geresnio laiko pradėti kaip šiandien. Arba, pavyzdžiui, rytoj. Tikiuosi, kultūros suvokimo Kairys iš Kauno griuvėsių neatsineš į ministeriją. Vietoj kairio dedu Kauno kultūros simbolį mero automobilio numerį. Ir toliau žemės ūkio ministras. Kęstutis Navickas. Ah, kokia ironija. Jis buvo valstiečių ministras, kurį labai stipriai bandė versti konservatoriai. Jie sakė, kad Navickui tekusios pareigos yra per sunkios, o po to, kaip matom, apsigalvojo, nes dabar sako vo ministras. Tai vietoje Navicko aš dedu konservatorių interpeliaciją. Štai ką, manėt, kad pamiršom? Aišku, kad nepamiršom. Gerai, kaip dabar veikia burtas? Aš patraukiu kofeino kavą, nes į čia nieko dėta,
Ir Mesių batą nežiūrėdamas ir ant ko užkris, tas ministras ir kris. Taigi, metu batą. Opa! Olele, nukrito ant guliščiuko. Sunku patikėti, bet burtas rodo, kad pirmoji kris netikroji Šimonytė arba, atsiprašau, Skaistė. Bet, pasižiūrėkit, batas stovi ant briaunos. Vadinasi, Skaistė gal ir ne kris, bet va taip sviruos ir tas ateinančias kadencijas galbūt bus žinoma kaip koronaviruso Ingrida. Burtai tiesa nerodo, ką konkrečiai jį iš žmonių pavoks. Na, o aš linkiu, kad ateinantis metai jums būtų dosnus ir kad tada valdžiai būtų ką iš jūsų vokti. Na, dabar antrasis burtas čia jau sau. Kaip sakė senovės išmintis, ką pasidėsi po pagalbę, tą ir prisišauksi. Vienintelis reikalavimas, aišku, daiktas turi būti nedidesnis negu pagalbė. Senovė žmonės darbo ieškodavo paprastai. Eidavo per kaimą ir siūlydavosi pas ūkininkus. Na, o gerą darbininką ūkininkas užtardavo ir rekomenduodavo kitiems. Šiais laikais niekas tiek nesistengia. Jeigu nemėgsta dirbti, bet norit gauti gerą darbą, šitas burtas jums. Na, arba dar tinka, jeigu turit artimą žmogų, kuris svarsto apie naujas karjeros galimybes. Tad po pagalbę pasikiškite Dovido Pancerovo ir Birutės Davidonytės knygą Kabinetas 339 ir tada per artimiausius mėnesius jūsų antroji pusė, nors ir visiškai nenusipelniusi, turėtų sulaukti pasiūlymo iš didelės Lenkijos naftos kompanijos. Subalansuota žmonoms, bet tinka ir kitiems artimiems žmonėms. Beje, po galvą, kartu su knyga nereikia dėti savo gyvenimo aprašymo, nes šitas burtas yra blato burtas. Kitas dalykas, kurį galite pasikišti po pagalvę, tai tarsi desertas žiedų valdovo gerbėjams. Jeigu iš vakaro pakišite vieną grikį, ateinančius metus būsite nematomas. Kad ir ką bedarysit, kad ir kaip jūs mėginsit įtikinti, kad jūsų valdymo stilius kitoks ir kad esate aktyvus, jūsų viešumoje nesimatys visomis svarbiausiomis akimirkomis. Turėsite laiko sau, žmonai ir grikiui. Beje, sakoma, kad jei miegodamas po pagalbę pajusite grikį, reiškia esate tikras šalies valdovas. Na, kaip tai pasakoj, karalius ant grikio. O dar sakoma, kad jei norite pamatyti gyvą politiką iš arti, po pagalbę pasidėkite visą pensiją grinais ir naktį pas jūs pro langą įsirioglins Šimonytė. Ji paims pinigėlius, o už tai paliks dantuką. Jūsų pačių, kad mažiau klausinėtumėt, kur pinigėlį. Gerai, perinam prie kito burto. Čia bus kalėdų burtų Mercedesas, Hugo Boss ir Apple kartu sudėjus, nes ateitį prieš savo akis pamatysite iš karto. Ko reikia? Reikia žvakės, dubens su vandeniu, nu ir aišku, žiebtuvėlio. Tai čia turbūt viskas aišku. Uždegam žvakę. Ir šitą vaškelį pradedam lašinti į vandenį. Ir tada iš vandenyje susidaro įvairūs ženklai ir vaizdai, kurie išpranašauja patys. Vat pasižiūrėkit patys ir pamatysit va čia padidintą vaizdą. Štai matom, iš vaško man ryškėja driežo kontūrai. Kaip žinia, driežas yra valdžios simbolis, nes visi bent kiek sekantis grupė Unfollow 15 minučių ar kitas grupės ar Unfollow Seimas žino, kad 64,2% Seimo narių yra driežažmogiai. Tai šitas driežiukas mums prognozuoja, kad kitais metais bus daug, daug antivakserių, korona neigėjų ir kaukių nekentėjų mitingų. Bendras mitinguotojų skaičius per visus metus sudarys netgi 22 žmonės. Tekstai šmak, valka ta to, blėt. Nebūtumėt į mitingą prieš kaukės atėję su kaukė, gal ir žodžių nebūtumėt pamiršę. Toliau varvinam ir vandenyje aš dabar matau, kągi aš matau, matau vaškinį burgerį. O, tai nuo senovės reiškia, kad per pandemiją atsidarys naujų labai gerų maitinimo įstaigų, prie kurių nusidrieks didelės eilės, kuriuose tikrai nestovės nei vienas mūsų influenceris. Vadinasi, padėsim verslui, skatinsim ekonomiką ir, žinoma, pamaitinsim alkstančius influencerius. Mane pažįsti tik iš Instagram story ir nesvarbu, kad tau atrodo nepadori, nes tavo nuomonė mane įdomi story. O čia, žinokit, dabar kol grojo, tai man iš labai keistas vaizdelis išlašėjo, aš į taip žiūriu ir man čia atrodo Šaro iš unboxing ringo veidas. Tai čia tikrai yra gera žinia, nes tai reiškia, kad ateinančiais metais mes sulauksim bent 3 naujų produktų. Pfizer vakcinos, Modernos vakcinos ir AstraZeneca vakcinos. Ir kaip suprantu iš burto, jas anksčiau už visus gaus Šaras ir vienu metu padarys unboxingą.
Labas, aš Arūnas iš to geresnio truputėlį Laisvės televizijos kanalo ir šiandien mes turime ant stalo tai, ko laukia visi, visas pasaulis beveik ištisus metus. Mes turim Pfizer, Moderna ir AstraZeneca vakcinas čia ant stalo. Ir labai ačiū sveikatos apsaugos ministerijai, kad leido mums pabandyti juos pirmiems. Nes kaip mes kitaip pabandysime pasakyti žmonėm, kurios būtent yra geros, o gal visos geros, o gal nei viena neveikia, žodžiu. Tai galiu iš karto pasakyti, kad visos labai vienodą atspalvį, reiškia, vienodas medžiagas naudojo. Matau, kad kiekis mililitrais yra truputėlis skirtingas, tai reiškia, truputėlis su Pfizer vakcina reikės daugiau skysčių įsileisti savo kūną. Bet overall reikia pabandyti. Tai mes turim čia užsidarę kambariukę tokį vieną sergantį COVID-u žmogeliuką. Mes jį čia laikom, kad jis niekur nebėgtų. Tai aš susileidžiu šitas vakcinas, einu su juo pasibūti kažkiek ten laikelio ir pažiūrėsim, kurį veikia. Ir po poro savaičių bus jau viskas kaip ir aišku. Tai komentaruose galit klausti, kaip man sekėsi. Jeigu atrašysiu, viskas bus gerai, o jeigu jau netrašysiu, tai... Tai iš kebra su naujais tada jau. Ir su kalėdom. Dar matau kamulį. Na, čia aiškiai žinutė iš dvasių pasaulio dėl Artūro Milaknio. Kaip suprantu, baigsis jo statistikos amerikietiški kalneliai ir jis pasigerins savo tritaškių pataikymo procentą bent 10%. Na, panašu, kad jau tai ir vyksta. Kitam mūsų burtui reikės ryžių, lašišos, agurko, Filadelfijos sūrio ir sojos. Nėra? Nėra, ne? Nepasiruošėt. Na, bent kartą normaliai galėtų pasiruošti laidai, kad ir vedėjas nealkanas lygtų. Gerai, kadangi turim tik ryžius, tai būsim iš ryžių. Nors antra vertus, kas mes tokie esam? Bangladešas čia kas jums? Ne, mes būsime iš šlyžikų. Šlyžikų. Instrukcija sako taip. Suberiam šlyžikus į indą, va jau suberta. Tada virš indo su šlyžikais, laikant kairę ranką, susikaupus garsiai reikia pasakyti rūpimą klausimą. Ir tada reikia dar tą indą pakratyti. Tai va, tai va, žiūrėkite. Pakratom, taip. Na ir tada mesim šlyžikus ir žiūrėsim, ar šlyžikai atsakys į svarbius klausimus. Na, pradėkim nuo lengvų klausimų. Reikia patikrinti apskritai, ar šitas dalykas veikia. Taigi, okei, šlyžikai, jeigu aš iš kompo ištrauksiu flešiuką, prieš tai nepasirinkęs safely remove ar kompas sproks. Na ir dabar skaičiuojam. Lyginis šlyžikų skaičius reiškia teigiamą atsakymą, nelyginis neigiamą. Mes turim taip 3, 5, 7, 8, 9. 9, na, taip ir žinojau, kad tai yra sąmokslo teorija ir bandymas įbauginti visuomenę. Gerai, toliau. Šlyžikai. Ar gerai padariau, kad nusipirkau PS5, o ne Xbox? Taip, 3, 5, 7, 9, 0, 12. Teigiamas skaičius. Nes aišku, kad gerai. O jeigu dar kažkam įdomu, kas darosi su vyrais, ar apie ką jie ten galvoja geimindami, tai, žinot, nueikit, kai jau bus galima į domino teatrą ir pažiūrėkit, o nerašinėkit man privačias žinutės. Aš esu, kaip matot, užsiėmęs. Na gerai, panašu, kad viskas veikia, tai dabar pereikim prie rimtų klausimų. Kučiukai, ar Veryga kada nors atsiaugins plaukus? 3, 5, 7, 9. Ne. Nu kas jam yra? Taigi žiema, šalt. Gerai, kitas klausimas. Kučiukai, ar Karbauskis taps naujų influencerių, blogerių, youtuberių ir rašys poemas apie naują vyriausybę? 5, 7, 9, 11, 12. Taip, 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 tikrai taip. Ramūnas jau pradėjo nuo tragikomedijos 130 kvailumo atspalių arba nuo vilko ant meškos. Toliau, manau, seks politinis trileris Visa Šimonytės kariauna, istorinis epas apie landsbergistų antrąją valstybės okupaciją ir, žinoma, erotinė komedija Magiškasis Petras. Na, gerai, atrodo neblogai. Einam. Dabar pasakyk man šlyžikų dvasia, ar kiti metai bus geresni. 3, 5, 7, 9. Nu, žiūrėj, gal nesusikaupęs buvo. Pabandom dar kartą. Ar žmonės bus sąmoningesni? Ar mes sustabdysim viruso plitimą? 3, 6, 9. Nu, tikrai, kažkaip čia, nežinau,
gal negerai kažkas, gal čia šlyžikai brokuoti, ar galiojimo laikas pasibaigęs. Aš paskutinį kartą klausiu, ar pasiteisins karantino ribojimai ir ar po naujų galėsime po truputį grįžti prie normalaus gyvenimo. Žodžiu, viskas bus gerai. Bus gerai, jeigu sąžiningai laikysitės karantino, nebėgiosit kaip partizanai laukais pas antras šeimas ar draugus ir į bunkerinės kirpyklas ir tada gal nereikės laukti vasario pabaigos, kad galėtumėte kitoje savivaldybėje gyvenančią babą aplankyti. Na ir dar vienas burtas, jis vadinasi pašnipinė kaimynus arba ką veikia kaimynai. Tai už ką šiais laikais grėstų baudžiakas, anksčiau buvo linksma pramoga. Burto esmė tokia. Kūčių vakarą reikia slapta prie kaimynų durų paklausyti, ką kučiaujantis kaimynai kalba. Tarkim, jeigu išgirsit eik, vadinasi tais metais išeisit iš tėvų namų arba susituoksit. Jeigu sėskis, tai dar liksit pas tėvus. Na, arba Seimas pritars prokurorų prašymui. Pernai politikai ir visuomenės veikėjai akivaizdu irgi labai aktyviai žaidė šį burtą. Šiaulių rajono meras valstietis Antanas Bezaras labai aiškiai išgirdo pilk ir jau kova buvo pagautas girtas prie vairo. Ir čia jo klaida, nes žodžių ir vairuok niekas nepratarė. Ta pati pilk išgirdo ir Grigėjo prezidentas Pangonis, tik kažkaip labai savotiškai tokį raginimą suprato. Mūsų prezidentas išgirdo pasėdėktų jau ramiai vieną kartą, Kęstutis Mažeika šau kokį gerą, Tomaševskis nekalbėk nesąmonių, nes gausi per lūpas, Narkevičius su artimaisiais reikia dalintis. Na ir paskutinis, bet... Tikrai labai svarbus burtas, pasak etnologų, kūčios yra bene atviriausiai pomirtinį pasaulį pagerbianti lietuvišką šventę. Todėl paskutinė mūsų kalėdinė tradicija yra maistas vėlėms. Mūsų atveju maistas mus palikusiems, į naują Seimą nepatekusiems arba savo politinės karjeras palaidojusiems politikams po lit vėlėms. Pagal papročius ant stalo palikome maistą ir šiandien pažiūrėsime, kas gi to maisto atėjo pasivaišinti. Pirmiausia, reikia pabrėžti, kad čia vis dar yra pasninko stalas, todėl ant jo nėra mėsos. Kiaušinių ir pieno produktų irgi neįdėjome. Klausit, kodėl? Atsakau, nes kiaušinių sulėktų ne tik vėlės, bet ir dalis esamų veikėjų, mes tiek neturim. Na, o pieno produktais vaišintis irgi pavojinga, nes dėl dažnai kam pasitaikančio laktozės netoleravimo dar labiau užsmirdintų ir taip nelabai gerai kvepiančio situaciją šalyje. Atrodo, kad pirmas prie stalo atėjo Petras Gražulis. Petras jau senokai yra užstrigęs tarp dviejų politinių pasaulių, netgi leisiu savo pasakyti, tarp dviejų politinių bandelių. Oi, niekaip negali atrasti ramybės. Petras nuo stalo pasivaišino oboliais, va čia buvo kažkur, va, prakastas oboliukas, nes obolys yra ne tik nuodėmės, bet ir vaisingumo simbolis. O Petras sočiai turi tiek vieno, tiek kito. Tikrai gyvenime daug esu nuodėmų padaręs. Ir eini bažnyčia, mildysi, atleistų viešpatį man silpnam žmogui. Kodėl aš toks esu? Toliau prie stalo atėjo Antanas Guoga ir ruošiasi atsikasti lydekus. Na, lydeka tokia atrodo iš Grigėjo ištraukta, bet tada sustojo, nuėjo su kažko pasitarti, įkėlė įrašą į Facebook'o, kad galvoja perleisti savo lydekos gabaliuką skardžiu, nes nesijaučia esas vertas štai tokios žuvies. Tada po kurio laiko paskelbė apsisprendęs, nes daug žmonių jo labai prašė lydekos skardžiu neduoti ir valgyt pačiam. Tad jis ir atkando gabaliuką. Lydeka yra turto ir vaisingumo simbolis, o Antanas už kiekvieną meilės vaisių žadėjo po 10 štukų grinais. Skatinkim gimstamumą. Mano idėja yra gera. Tobulinkim. Reikia kovoti dėl ateities. Jeigu galim turėti biudžete skylę 4 milijardų, gaila mum 400 milijonų šeimom, kurie gimdo, pagalvokit, nėra logikos. Kadangi iš ko mokėti tokias išmokas Antanas nenurodė, tai lydeka užkando su štai šita balta mišraine, kur viskas sumesta į vieną vietą ir galų neatseksi. Toliau, ant stalo turime medų, jo, žinoma, atėjo ragauti kepenis, nes medus yra tapatinamas su sveikata ir šviesa. Niekas, net jūs nepaminėjo žodžio imunitetas. Negi vakcinos tai yra vienintelė galimybė išvengti ligų. Taigi yra imunitetas, kurį reikia stiprinti. Seimas yra priėmęs rezoliuciją, kurios niekas nevykdo. Ar nereikėtų pareikalauti, kad Lietuvos gyventojų gautų žinią, informaciją, kaip jį stiprinti. Dabar eina žinios per radiją, per televiziją, bet tik tai ne apie imunitetą. Tačiau kokie penis nežino, tai kad medus atneštas iš aukštai esančio avilio. O kas dar būna aukštai? Taip. Taip. 5G bokštas. Kiek gali būti sutapimų?
Javais nuo stalo pasivaišino ir Valdemaras Valkiūnas, matau, buvo atėjęs. Žmogus tiesiog labai ilgai ir visur ieškojo racionalių grūdų. Ir Brežnevo kūryboje, ir Sovietų Sąjungos KPSS programoje, ir pagaliau paragavo mūsiškių. Tai gal ką nors racionalaus ir įsisavins. Ką noriu pasakyti, kad aš nuo jaunystės domiuosi politiką ir skaitęs ir Brežnevo, ir CK KPSS programų. Daug visų ir visada ieškojau racionalių grūdų, kas ten vis tiek kažkas racionalaus turi būti. Taip pat matau, kad trūksta dar ir saujos riešutų, nes tikrai buvo daugiau. Taip, kas valgė riešutus, kam tai prireikė stiprybės, aišku, turėjo riešutus valgyti dar vieną politinę vėlę Paluckas. Na, žinot, kiek riešutų jis bevalgytų, niekada nieko nelaimės. Netgi jo dantis pralaimėjo riešutams ir galimai pabiro po visą lėkštę. Taip pat, dar matau, mūsų aplankė ir Visvaldas Matijošaitis. Iš ko aš taip spėjau, nes va, štai taip va, silkutę apkandžiuti galėjo tik Vičiūnų direktorius, pandemijos įkarštyje gelbėjęs ne Kauną, o ramiai savo žvejojęs prie ežeriuko. Na, o kam prireikė santarvės šeimoje, tai atrodo, kad Paksas suvalgė ant stalo paliktus kalėdaičius, šlyžikus, tada grįžęs aprėkė žmoną ir nuėjo miegoti į karstą. Ką dar turėjome? Dar turėjome aguonpienį, bet jau jo nematau, nes tikrai išgėrė Zuokas ir tada ramiai nušoliavo tink-tink politinių kapinių link. Nors prisiminęs apie tink-tink, galvoju vis dėlto, kad aguonpienis galėjo keliauti pas jį ir intraveniniais keliais. Na ir žinoma, buvo užsukęs Jarikas Narkevičius ir pasivaišino pačiu prašmatniausiu stalo pagardu, tai yra kūčia. Va, kas nežino, tai yra patiekalas iš aguonų, kviečių, pupų, žirnių ar miežių pasaldintų medumi. Jarikas, kaip įpratęs, pradžioje į patiekalą sukišo visą veidą, iškando vidurį, tada prispjovė ir užlipo su batais. O galiausiai už skanę vakarienę paprašė apmokėti kelių direkcijos ir nuėjo į nebūti žvengdamas. Klasikinis Jarikas. Beje, ko nesuvalgė vėlės, ta supotaus mūsų filmavimo komanda. Juk neleisim, kad toks maistas nueitų zanits. O pabaigai, palikim tuos burtus ramybei ir kaip koks gyvenimo būdo žurnalas, praverkime svetimas duris ir pasigrožėkime šventinėmis eglutėmis įvairiose įstaigose. Taigi nedidelis segmentas, kurio pavadinimas dvelkia jaunatviškų smalsumų. Parodyk man savo. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Žaliaskarė kaip ta susirgymų statistika, kuri nesutampa. Eglė per didelė, žaisliukai tik 3, nes kažkaip nesuaikščiojo statistika tarp žaisliukų įsigijimo ir puošėjų, kurių aišku realiai trūksta, o kota laiko savanoris. Realiai visa eglutė laikosi ant savanorio. Ir labai baisu, kad nebūtų kaip pernai Mažeikiuose. Žaisliukų gal ir nėra, bet žinokit, jau tuoj bus premium klasės, labai gražus, prabangus, bet užsitarnauti žaisliukai, kuriuos atsiųsti vadovai žada nuo pavasario. Policija savo eglę papušė stop juostos girlandą, o aplink pastatė barikadas, kurios neprileidžia pasidaryti selfių. Jeigu kas prasibrautų iki pačios eglės, laukia elektropiemuo. Girlanda, kuri nuo elektros iškrovos priverčia šokti jūs pagal kalėdinius gitus. Na ir trečiajame žiede jau kalena kulkosvaidžiai, žmonės krenta, griūna, bet vis tiek kruvini šliaužia pažiūrėti eglutės šaukdami It's just a flesh wound. Taip pat prie eglutės galima nusismaukti kaukę ir nusifotkinti su kalėdų seneliu. Kadangi jis yra persirengęs policijos viršyla, tokia fotka kainuoja 250 eurų. Pirmą kartą. Pareigūnams gyventojus teko vaikyti, o pačius nepaklusniausius nubausti. Štai šie trys jaunuoliai gavo solidžias baudas. Vienas buvo be kaukės, kiti du su kaukėmis, bet stovėjo šalia ir nenorėjo skirstytis. Galima sakyti, kad hiperaktyvių renginių vedėjų su varlytėmis po kaklu ir iliuzionistų eglutė šiemet yra išnerta iš kailio. Nes šie be darbo likę specialistai neresi iš kailio, kad pasiūlytų kokią nors paslaugą per Zoom'ą. Krikštynos, pravesim. Bar mitzvą, pravesim su jermulka. Virtualus įmonės kalėdinis balius, pravesim. O iliuzionistas magiškai pradangins kelių bendradarbių interneto ryšį ir paskutinį norą zoominti su kolegomis. Bet iš tikrųjų aš perdedu. Nieko nėra blogiau, kai garsus muzikantas Radži Aleksandrovičius turi žemintis ir eiti šokti į vaikų socialinį tinklą TikTok. Radžio albumai idealiai atspindi mūsų pandemijos situaciją. Pradžioje ką daryt, paskui visko būna, na, o tada pagyvensim, pamatysim. Taigi pramogistų eglutė tokia, kuri turi daryt pardavimus. Vietoj žvaigždės – peteliškė. Girliandų liumenai viršė sveikatai rekomenduojama norma, prie eglės kartoninis lapas su užrašu tik tokinam už pinigus ir didelis burbulas akcija 50%.
Nepykit, pramogistai, aš pats toks. Laikau čiūrikus, kad jūs pasiektų valstybės parama ir iki vasaros atgytų vestuvės, korporatyvai, krikštynos, koncertai, spektakliai ir filmai. Kaip šiemet pasipuošė turizmo sektorius? Prastai. Viešbučiai po vyriausybės susitikimo visas egles išmetė lauk, o jau pirmadienį tempė jas atgal į vestibiulį. Kadangi iš kitų savivaldybių atvažiuoti griežtai draudžiama, egles puošia tuo, kas liko nepavokta iš numerių ir pamirštais neatsimtais svečių daiktais. Taigi, ant eglės galime matyti gražiai pakabintus iPhone'ų pakrovėjus, plaukų gumytės, prezervatyvus, jeigu viešbučiai daugiau 3 žvaigždučių netgi nepanaudotus, šlepetės, o po egle iš rankšluosčių yra suformuotos gražios gulbės. Tupi ir laukia, kada bus galima skristi į šiltus kraštus. Aviacijos eglė šiemet kaba ore, kaip ir viso sektoriaus perspektyvos. Eglė neturi tvirto pagrindo. Dauguma žaisliukų uždaryti garaže, puoš nėra kam, nes visi prastovose. Po eglė matome daug dovanų, beveik viskas iš duty free su pasibaigusiu galiojimo laiku. Grožio specialistės šiemet išradingos, kiek primenančios Edvardą Žirklę rankį. Tiek greičiu, tiek išvaizda, nes sukišti mėnesio užrašymus į 2 dienas ir atrodyti kažkaip kitaip yra neįmanoma. Kadangi valdžia leido tik paslaugas trunkančias neilgiau 15 minučių, eglės puošiamas protarpiais tarp klientų išbėgimo ir grįžimo į saloną. Sukabintos visos grožio priemonės tam, kad įbėgusi klientė iš karto gautų lako, užsipurkšti šukuosinai, folijos, nuimti seną nagų laką, henos antakiams ir aliejaus plaukų galiukams. Na, o dabar praverkim duris į medikų darbo vietą ir pažiūrėkim, kaipgi savo eglutę papuošė šių įstaigų personalo skyrius. Kaip HR'as šiemet pasidarbavo. Kol jūs senukose pirkote maistą, kol prie eglės darėtės suknistus selfius, kol bandėte melagingai deklaruoti gyvenamąją vietą Palangoje ir taip prasibrauti per policijos barikadas, arba kol verkėte, kaip jums sunku kvėpuoti per kaukę, medikai dirbo. Gaivino mirštančius, guldė ant pilvo ir prijunginėjo plaučių ventiliavimo aparatus. Užrašinėjo mirties laiką ar rinkosi, kurį pacientą gelbėti. Todėl čia yra šių metų medikų eglutė. Tas stulpas prie ligoninės durų. Taip, stulpas, kai tu išini parūkyt, nusimi kaukės ir kombezo viršų, stukteli galvą į tą stulpą ir sakai, eikit jūs visi, na. Tada sutraukit cigariuką, kad nagai įkaistų ir grįžti dirbti. Ačiū, kad su mumis aplankite Lietuvos ir pasaulio eglutes. Štai ir viskas, tokios tos mūsų kalėdos. Mylėjai, linkiu ramybės, burtų išsipildymo, sveikatos ir neskausmingų vakcinų su kuo mažiau šalutinio poveikio. Su šventėm. Ir nepamirškite mus įsijungti per naujuosius. Specialiai laikykitės ten, virtualiai būsim drauge, tradiciškai prisiminsim viską, ko mums nepagailėjo 2020-ieji. Iki! Du, keturi, šeši. Taip, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Šeši, aštuoni, dešimt, dvylika, 14.